Labas vakaras. Labas vakaras. Ar su panaičiu Roku Andriuliu kalbu? Palaukit, aš nelabai jūsų girdžiu, kur geriau girdėčiau. Ačiū. Taip, klausau. Ar su panaičiu Roku Andriuliu kalbu? Taip. Sveikas, Rokai, Mindaugas Staniulis skambina iš kelių policijos Klaipėdos regionas. Klausyk. Aha. Rokai, aš tiesiog, mes šiandien surinkinėjom iš tų visų... Ai, žinau, mačiau aš iš... Ką matėjai? Kad nufotkimas. Na, tai palauk, aš dar tik tiesiog noriu paklausyti, ar tu vairavai, tu iš karto prisipažįst nori. Įdomi čia viskas vyksta. Aš noriu paklausyti, ar tu vairuoji Renault Megane mėlynas spalvos. Taip, taip, taip. Ir tada man nebelieka abejonių, kad tu vairavai. Taip, taip, taip. Šiandien, ar ne? Tarp taip. Antros dienos pusėj. Taip. Ja. Rokai, įspūdingi skaičiai, žinok. Kiek virš? Mano rekordas šios savaitės. Taip, prasme, nežinau, pasižiūrėjau, pasidomėjau tavim, kad tu nesinai ir teisės įsilaikęs. Taip. Viršijai, na, taip su apvalinus 50 km per valandą. Greičiau važiuoji. Tai pagal... Teisų atimimas. Pagal kodeksą viskas. Taip, iki pusantrų metų teisų atimimas, o bauda siekia iki 1500 litų. O, dieve. Tai aš skambinu taip vėlyvesnių laikų, nes būna daug tokių variantų, žinai, jeigu skambinčiau dienos metu, tai būtų pokalbis įrašinėjimas, bet dabar atseit po darbo, žinai, galima, sakau, pasiūlyti tokį variantą tau. Jeigu tave domina. Domina labai. Domina, ar ne? Tai kur tu dabar pats esi? Mieste. Kalotėje? Ne, centre, Klaipėdos. Ne, nu tai aš kaip tik irgi Klaipėdoje suvažiuosiu dabar namo. Jeigu nori, kad aš suplėšyčiau visas nuotraukas ir ištrinčiau iš duomenų bazės visus įrašus, tai pusvalandžio bėgi, jeigu tu man privežtum 500 litų, aš viską pamirščiau. Pusvalandžio bėgi? Taip. Būtinai. Kaip sakai? Palaukite dabar taip. Kur aš pusvalandžio bėgiu, aš galėčiau susitikti? Nežinau, kur čia galim, kur nors nuo šaliau, žinai, nes gali sekti. Sakykit man jau neatskirstumą. Nu, man aš esu, vat, pagrindinį lietuvininką, aš dabar lietuvininką aikštės, bet man, nu, aš, nu, kur būti iš pusvalandžio? Na, kur nors galim, čia dabar palauk dabar. Žinai, kur nors nuo šaliau užklaipėtos prie žiedo? Prie žiedo. Jo, ten jo. Yra toks miškelis, tai kaip nors ten ramiau, nes... Ne, labai, kur prie Klaipėdos žiedo miškelis iš šoks. Ne. O nežinau, kokia vasaros pradė, nekriktų, ar ne? Galima ir ten. Gerai, vasaros pradė, kur sustoti? Na, aš stovėsiu su savo... Taip, gerai. Su valstybė. Pusvalandžiu, pas išėdą numerį galėšim skambinti? Skambinti negali, žinok, aš esu dabar kaip ar na, darbo vietoje, tai nežinau, kaip čia sustarti. Gerai, aš pas... Ačiū. Gal tu kokį specialų ženklą galėtum išleisti? Iš šitą, nežinau, galiu tašką atsiųsti šitą telefoną, kada būsiu. Gal galėtum pamirkščiot, kai atvažiuosi su kokius 4 kartus? Ai, o kurioj vietoj sustoti? Nu, tame, aš peškom galvo atėti savas ir tada, ar ne? Nu, gali ir peškom atėti. Tai, nu, nežinau, aš būsiu su juodas trikas, kaip iš šonu su kailiuku. Gerai, tinka. Gerai, o gali šitas telefonas tiek vėliau parašyti iš pusvalandžio bėgio, kad jau esu, tarkim, taškas. Nu, kad tu pat, kad ir parašysi, žinok, nieko neišeis, nes čia esama žinučių nepagauna. Tai už pusę valandos būti, kurią vietą vasarį stradoj? Nu, aš sėdėsiu mašinui savo, nu tai pamatysi galų galiai. Gerai. Tai 500 eurų. Gerai. Eurų? Ar litų? Zip FM. Zip FM. Busted, kaip sakoma. Gaila, rūko man, bet kiti ten klausėsi, aš nežinau, ar nesiklausė, bet kažkaip suprato, kažkas vyksta, o šis vyrukas dėja tik dabar suprato, kad jį išdūrėm.